Turime tokį gražų mustangėlį su V8 varikliuku. Čia kažkas panašaus, kaip buvom darę. Jau čia visokių variacijų yra, tai dar reiks pažiūrėti, koksai čia jisai yra, kaip čia kas. Ir esmė, kad čia mašina visa atrestauruota, galima sakyti, dar nepilnai čia surinkta, bet esmė, kad variklis nieko nedarytas, kaip ir iš Amerikos. Tai čia matosi, kad jis aišku perrinktas yra ir ne kartą turbūt čia vis tiek tokių metų mašina. Bet esmė, kad dabar kaista, varo antifrizą, žodžiu, verda antifrizas, kitaip sakant. Tai reikia žiūrėti, kas čia kaip, galbūt termostatas, galbūt vandens pompa, galbūt ir tas, ir tas. Tai žodžiu, esmė, kad imsim termostatą, imsim pompą, žiūrėsim, kaip ten būklės. O gal ir tarpinė prapūsta galvos, čia nieks nežino, bet žodžiu, bandysim sužinoti. Na tai kaitimo problemos kaip ir išsisprendė, termostatą tiesiog išėjimus viskas ok, tai laukiam termostatų, įdėsim ir bus, manau, viskas gerai. Toliau dabar čia yra tokių dalykėlių, dar čia aišku suvedimą padarėm iš akies, nes buvo pirmai labai žiaurus ir jinai belė kaip kreivaliojo, ir kolonėlę paveržėm, nes laisvumas belė koks buvo, ir taip sakant pažiūrėjom dar ar sukiojant, jisai nėra kažkurio vietoje sustandėjimas, tai viskas ok, per vidurį pati standžiausia vieta, tai reiškia galim suveržti, kad per vidurį neklibėtų ir viskas zepa. Tai jo, viskas susiveržė, viskas ok, suvedimą padarėm, paskui praleiksim pažiūrėti, ar jau nekreivaliuoja jinai po kelią ir necypia padangos tiesiai važiuojant. Kitas dalykas, savininkas skundėsi, kad nesuka ratų normaliai, tai vienu žodžiu, aš ką pastebėjau praleikęs, tai kad jinai nesužemina bėgio, kai dugną nuspaudė. Ir tiesiog varo, žodžiu, aukštais bėgiais. Čia yra kickdown'o toksai svirteliai, žodžiu, jos nėra iš esmės. Turi būti svirteliai ir tada, kai gazų duodi, nuo gazų pedalo, ją patraukia ir gaunasi sužemina bėgį dėžiai. Reikia kažką sugalvot ir kad, ją patrauktų tiesiog, kaip pilnas gazas nuspaustos. Čia jau prihaltūrinta 10 kartų, aišku, čia tokių metų mašina, tai nieko norėt. Bet bandysim, manau, pagamint kažkokią svirtelę ir šito troso pritvirtint ir tiesiog atgautųsi, kai jau pilnas gazas nuvintas, tada jinai pasistumiau, kai nepilnas, tai tada čia bus tiesiog laisvas troselis. Tai va, kol nėra to, tai reiškia užminik dugną ir nesužemina bėgių. Reiškia, jisai važiuoja kaip ramiai važiuojant.
Ai, tu čia nekurt norėjai ir kurt norėjai? Viskas, viskas. Ką? Ir boosterio nereikės. Palauk. Nu, davai. Čia tas small block. Ką? Čia tas small block. Turim tokį darbelį, čia reikia interkulerį, žodžiu, pajungt normaliai išvedžiotom dyną. Čia dabar taip jau buvo padaryta, bet tiesiog tokia biškį bezabrazija. Šeina čia iš turbos vamzdis, čia kažkoks adapteris iš trijų vamzdžių padarytas, čia suplonėja, čia vėl sustorėja, čia originali jungtis, ten originali jungtis, čia jau ne originali, čia kažkoks plonas toras vamzdis. Eina tas vamzdis čia po apačią. Interkulerio ir gaunasi oro srauto nemažai gauna, tiesiog vamzdis, kurio nereikia aušinti ir šičia radiatoriui nieko negauna per tą vamzdį, tai toksai tiesiog stabdis. Vienu žodžiu, čia apeina 108 laipsnių į interkulerį ir išeina tada per šitą galą į variklį. Aišku, čia idealiausia būtų, jeigu būtų du portai interkulerio, tarkim šitose vietose, tai aišku, tokio interkulerio net nelabai gausi. Tai esmė, kad sukamės kaip galim, tai pašalinsim iš priekio vamzdį ir darysim per šitą vietą. Čia signalai biškį trukdė, bet signalus tai čia pelė kur gali numest. Čia dar taip pat stovi blokelis, panašu, kad ventiliatorių, jeigu neklystu. Tai kiek matau, yra biškį viršui vietos, jį mes pakelsim keliais centimetrus. Čia šiek tiek dar atsiras vietos, bet iš esmės tai čia telpa tas vamzdis. Ir paleisim interkulerį žemiau, praktiškai lygiai su šita vieta. Tada čia 9 laipsnių eis vamzdis. Jis čia tiesiai, aišku, nu, iš esmės tas pats reikalas kaip čia prieky, tik tai, kad čia prieky jisai, nu, dar srautą stabdo ir šiaip lempa tokia. Tai bet kokiu atveju jis čia tiesiai į kitą pusę, už tai, kad kitaip nelabai čia ką padarysi. Prasme, nėra vietos, kad čia po dėžę kažkur tai ten ar per ten kažkur kišnės, nu, tiesiog nėra vietos. Ten viskas yra užkišta, o ši čia per vidurį irgi kišt nelabai variantas, nes čia dugnas ir, to prasme, kabinsi tada tą vamzdį. Visiog reiks apie čia, šitaip, ir tada jis čia į turbą. Tai aišku, tą galą irgi visą reiks padaryti kažkaip tai normaliau, pašarinsim visas tas greitas jungtis originales, kad, nu, tiesiog nebūtų jų. Ši čia irgi, nuo ši čia prasideda irgi originali jungtis, ten, žodžiu, tos greitos sudėta kažkas palikta, irgi viską pašarinsim. Šitas vamzdis čia praktiškai taip nukrenta, kaip bus, kaip nuleisim interkulerį. Tai turėtų biškį dar geriau atsistoti, nes šitą vietą biškį per daug atsikišus buvo į priekį. Čia jau padaryta map sensorių vieta, šiaip normaliai čia viskas padaryta. Tai tiesiog reiks pratęsti tą vamzdį ir toliau išraityti iki pat ten, kur į variklį. Ir tada turėtumėm apsieiti su ten tokio ilgio kažkur silikonuku, kad tiesiog vamzdį sujungtų su įsiurbimo kolektorium. Ir taip pat, kad vamzdį sujungtų, nu, tokiu vat iš esmės daiktų, kad čia irgi sujungtiesiai su interkuleriu. Ir, na, esmė, kad kuo mažiau tų silikonų, nes kuo daugiau silikonų, tuo daugiau feilingo vietų, nu, kur gali feilinti. Ir šiaip tie silikonai užbūstina, užsipučia, pasikreipia ir ten, žodžiu, daugiau visokių tampimų ten vyksta judėjimų, daugiau šansų, kad kažkur kažkas ten trinsis, judės ir panašiai. Taip pat dar būtų gerai apatinį tvirtinimą padaryti. Aš taip įdariu, kad mes čia nesismulkinsim, kažkaip tai neprisigalvosim nesąmonių ir tiesiog į šitą apatinį rėmą prisuksim,
čia, ta prasme, pagrindė esmė visa, kad jisai nesiubotų pirmin atgal tas interkuleris. Tai pilnai čia užteks to tvirtumo. O viršuje tai tiesiog jaučiu, kad reiks, kadangi ten jau yra tvirtinimai, tai jaučiu reiks tiesiog padaryti kokias, nežinau, įvorės, kažką tai užmestą, ar kad ir viršlės kokias, kad tiesiog žemiau pasileistų visas interkuleris. Čia aišku nieko stebuklingo, tiesiog procesas, viskas čia pasidaro. Išsiėmėm čia tą rydytę ventiliatoriaus turbūt ir žodžiu, galim pakelti labai nemažai čia. Ir tiesiog pergrįšim skylės, nurėšim viršų, nes ten irgi viršui trukdu. Ir viskas, o čia dar pakeliui pamatėm, kad kontakčiukas vienas pažaliavęs gerokai, tai irgi pavalysim, tikėkim jis veiks. Nežinau, čia įtariu, kad neveikia iki šiol čia niekas. Na va, pabandėm du naujus dalykus man. Tai realiai, kur yra pie cuts. Iš tiesaus vamzdžio įsipjauni, žodžiu, kampinių tokių gabaliukų ir suvirini. Ir kitas dalykas, tai fusing. Reiškia su tigu, bet be pridėtinės vielos. Tiesiog su tuo, kas yra, kaitinant metalą, du galiukai susilieja ir labai fainai viskas čia gaunasi. Tai iš tikrųjų geriau net negu galvojau. Aišku, pagrindinis dalykas, tai reikia būtinai, kad būtų idealiai sutaptų, nu, tokios metos sienelės, nes kitaip tai tiesiog reikia pridėtinės vielos, nes tai tarpą reikia kažkaip užpildyti. Tai vat, o šiaip labai fainai, net iš vidaus viskas gražiai susilėjo, tai kaip pirmas blynas visai neblogai, sakyčiau, save galiu pagirti. Aišku, čia jokio stebuklo, visi suvirintojai specialistai, mano žiūrovai, čia daug ko gali tikrai prisikabinti, bet ir šiaip daug kas sako, kad juodo metalo neverta virinti su tigu, greičiausiai neverta, bet praktika tai tikrai gerai, o man jos tikrai reikia suvirinimui. Tai vat. Užknisa tik tai šitą išmetimo vamzdį virint, nu virint tai ok, bet jį reikia labai pasiruošti, daug darbo įdėti, nes reikia nušlifuoti nuo jo aliuminizuotą čia tą paviršių, kuris nuo rūdėjimo yra, ir jeigu nenušlifuoji, tai labai lievai virinasi. Paskui finalinį iš viso nudažysimės juodai šitą reikalą, kad ne, nu, toks būtų kažkoks tai padorus reikalas ir o, manau, viskas čia bus labai gerai. Šitą dalį tai seną palikom, čia tokia, kaip pasakyti, nestebuklingainai, bet jeigu su migu, tai aš tikrai gražiau nesuvirinčiau ir šiaip čia. Nu, esmė, kad viskas čia ok. Čia tai užsimetim galiuką šiaip, kad matytum maždaug, kur čia nueina galas, tai nupjausim ir jau virinsim kaip reikia. O ši čia, tai dabar jau viskas ok. Šitą pusę, tik tai reiks užvaryti ant tą lūpytę padaryti, kad nenusimautų šlangą. Ir galėsim toliau jau link variklio judėti nuo šitos pusės, žodžiu. Šitą vamzdį jau kaip ir baigėm, viskas čia šiaip labai neblogai čia gavosi. Visai patiko man tie paikatai ir fuse weldingas, žodžiu, tas reikalas. Be pridėtinis, savo smagiai susideda, susivirina. Tai va, čia praktiškai nudažyti tik tai ir gumos, ir ai, dar čia tuos kantelius reiks padaryti. Tai va, ir pabaigėm tą visą vamzdyną. Bariukas toksai, čia gan ankšta tokia vietelė buvo, kadangi pusė šisai narti. Tai žodžiu, bet viskas gražiai čia susidėliojo. Čia vieną dar laikiklį padarėm tokį primityvų, bet patikimą. Na ir šitas galas čia ateina iš kitos pusės. Čia viršai viskas gražiai, supranti. Šiaip užtrunka žymiai ilgiau negu galvojau šitie tokie dalykėliai. Nu, aišku, aš ir galvojau, kad užtruks, bet čia užtrukau ilgiau negu, nu žodžiu, ilgiau negu galvojau vis tiek. Ir iš esmės už tokį darbą čia paimt pinigų nemažai reikia. Darbo daug yra įdėta, nors tai pažiūrėjus, atrodo, nėra čia už ką, nu nėra čia kažkoks tai darbas, bet didelis atliktas, bet iš tikrųjų tai čia, nu, užtrunka. Kiekvieną gabaliuką, aišku, susipjaustyti, susidėliot, kai geriau pagalvoji, tai aišku, viskas ir paaiškėja. Na ir ką, dabar puikiai viskas dirbs, interkuleris žemiau negu buvo, viskas puikiai, standžiai, nieks niekur nedings. Čia šiek tiek paminkštinimą dar padarėm, kad į kėbulą nesidaužytų vamzdis. It's chill time, baby. Ką mes čia turim? Duok man radlerio. Bulkytis, šašlykų atpigintų. Dešrelės, čia spėjau ne šiandieną, ne? Čia
Nepanašu į radlerį tavo visi. Rabatas. Turime Ford Sierra. 2 litrai, dohas, 8 voštuvai. Noriu pasitikrinti map sensorių. Čia žmogus prisipirkęs jų krūvą buvo, nes neaišku, kas čia grybiauja, kartais būna ten pabunguoja apsukos panašiai. Tai esmė, kad susiradau, kur ateina pliusas, kur minusas, čia 3 laidų, aišku. Ir signalas ten, žodžiu, viskas ok. Bet ant stalo matau, aš tuos, žodžiu, sensorius mašinoj matovau ir vis tiek jis man į signalinį, žodžiu, laidą išėjimų paduoda ten 2,6 volto kažkas tai ir viskas. Ir, žodžiu, nors lygi kaitaliu kaip nori, jis nieko nereaguoja. Tai galvoju, tos sensorius blogas, kitą pabandau, kitas irgi tą patį rodo. Tai, žodžiu, visi tą patį rodo ir esmė, kad, nu tai gerai, visi lavonai, sakykim, čia kažkokia liga jų. Tada dar vienas niuansas, tai jeigu van dirbančių variklių atjungi vakuumo šarnelę, tai tada variklis pakeičia darbą, ta prasme, nu jisai nenori dirbti. Reiškia, kad kompas kažką tai mato, bet jisai signalinis laidas tą patį voltažą pastoviai duoda, nesvarbu, užvestas, užgesintas, variklis ten slėgį paduodė ar vakuumą sukeli. Tas pats voltažas, toks biškiai mindfuckas buvo. Tiesiog pabandžiau su testeriu ne voltažą matuot, o hercus. Nu čia yra pas mane hercui, galima pamatuoti ant šito testeriuku. Ir sukeliam, žodžiu, šitą vakumą, iš karto matom hercai, keičiasi viską. Nu tu blemba, galvoju rimtai hercais. Tai žodžiu, paskui tiesiog autodatoje atsiverčiau. Į normas va čia susiradau, kokios turėtų būti, užgesinto, užkurto, tai jo, hercai, žodžiu. Ne voltažas keičiasi, o hercai, reiškia dažnis impulsų kokius perduoda ir pagal tai kompas sprendžia. Kodėl ne voltažą, o hercus jie darė, nežinau. Ir kodėl tas map sensorius tokio dydžio kaip šio laikiniai 30 map sensorių. Na, aišku, čia senas reikalas, čia šiaip viskas čia yra ok, tų laikų technologija, bet įdomus sprendimas toks buvo hercais matuot. Tai va, tai esmė, kad gerai. Galime pasijungti viską čia į variklį, tvarkingai supinti taip kaip turi būti ir dabar žiūrim tas to hercus. Tai ant užgesintų apie 60 hercų buvo, čia 156,5. Galbūt ir telpa į tas normas, galbūt ir ne, va tai reiks pažiūrėti, kiek ten, kažin, turi, gali būti nukrypimų. Ir arba šiaip kitus maps ant užgesimėsim, pažiūrėsim ką rodo. Ir aišku, ten tie hercai priklauso faktas, kad nuo atmosferos lėgio, kai koks dabar yra, kuo didesnis, tuo ten tie hercai keičiasi, lygiai tas pats, kaip būna ant mapų, kur voltažas keičiasi, tai čia ne voltažas, o hercai. Žodžiu, užvedam. Nu ir matom kažkas apie 105. 105 ir 156. Tai taip, man laisvų dirbant 105 čia idealiai, o čia užgesintų 156, čia turi būti 160 maždaug. Žodžiu, irgi manau viskas čia ok. Galim dar kitus map sensorius dabar ant greičio protestuot, kaip čia jie ką rodo, kad tiesiog žinot, ar jie veikia ar ne. Bet iš esmės jo, šitas dalykas veikia gerai. Tai dar reiks dūmų testų, ką manau padaryti, ir šiaip droselio padėties daviklį, tai prasitestavau, viskas ten ok, veikia puikiai, ten jau voltažas keičiasi kaip normaliai. Testuojam ant stalo čia kitus tuos map sensorius ir įdomus reikaliukas, rašau ten, kad šitie map sensoriai mato tik tai iki 115 kilopaskalių, o čia žiūriu, kad jisai, tuo prasme, rodo, hercai keičiasi iki maždaug 250 kilopaskalių, tai reiškia 1,5 baro jisai gali matyti ir gal net ir daugiau, bet čia žodžiu su švirkštu sunku čia tą slėgį taip suvaldyti, tiksliai pažiūrėti, bet esmė, kad 1,5 baro jisai mato, tai žodžiu įdomiai, net nedeklaruoja, kad jis mato daugiau, bet ta prasme turi tokią galimybę, kad jisai parodytų daugiau, aišku, kadangi hercais matuojama, tai čia nelabai jau kur panaudosiu. Nebent tik su originaliu kompu, jeigu ten nežinau kažką tai padarius, kad jisai suprastų, kad reikia daugiau kur rodoti ir panašiai ten. Nu, ta prasme, įmanoma perprogramuoti, bet spėjau, kad nieks neprogramuoja, tuo labiau, kad senas krienas tas kompas ten. Jūs tas aukojasi dėl mūsų, kad šašlykus išsikept galėtumėm pavalgyti. Tikras narsuolis. Na, išradom technologiją puikia. Gal pavyks iškepti. Bandysim teoriją. Mačiau? Bandysim teoriją.
Bandysim teoriją. Mačiau ten YouTube'e vieną kitą video, kaip virina aliuminį su nerudijančiu plienu. Iš esmės nesusivirina tie du metalai, tiesiog principe tai apsilieja aliuminiu, nerudijantis plienas ir gaunasi, kad įsiliejas jisai gaunasi į vietą. Tai man šiuo atveju tokio reikia dalyko ir pabandysim dabar tai ir padaryti. Jeigu pavyks, tada darysim ant to dalyko, kur reikia. Panašu, kad teorija puikiai veikia, tai bandysim kažkaip ir pritaikyti mes ją vietoj. Na ir čia turime mes kolektorių įsiurbimo, kur reikia reilą pritvirtinti ir nėra labai vietos čia kažką prigalvoti, aišku, galima čia kažkokį gabalą prilieti ten ir tada pragręžti ir prasriek, kad prisukti reilą. Bet tiesiog, prisiminiau šitą reikalą ir panašu, kad čia viskas labai neblogai gausis. Tai prisikabinom šiek tiek čia tuos varščiukus. Atsisuksim dabar reilą, suvirinsim ir, žodžiu, manau, bus viskas ok. Nu va, ir neblogai visai čia gavosi. Tik dabar atkreipiau dėmesį, kad mano visų trijų mašinų leidžia priekinis dešinys ratas. 30 tuščias, puntuko leidžia po biškį, starlėto leidžia po biškį. Kodėl? Turim nesaniuką čia Murana ir... Nedirba cilindras, va šeši čia žodžiu, bet principė nedirba cilindras. Išsiaiškinom, kad šitas, išsisukam žvakę ir jinai tokia labai įdomi. Kažkas neto miškiai čia. Principė tai jo visas čia iš centrų išsimaklekavę, juda. Ir vėl gaunasi, kad kažkodėl tais mane bošas apvilė. Jiem kažkaip nesiseka žvakių gaminti. Visa kita ok, bet nežinau, žvakių tai jiem nesiseka. Kažkas dar sakė, kad kur Rusijoje pagamintos būna brokuotos, bet čia va, yra vokiška šita. Aišku, čia ne ta bėda, kad neduoda iki viršties, o tiesiog visas centras išsimakalavo, bet esmė, kad vis tiek nekokybiškai padaryti. Tvarė čia mum mašinėlė tokia ir biškį sakė dreba. Tiksliau drebėjo biškį, paskui jau ne biškį ir iš karto praktiškai pamatėm, kad čia kažkas labai negerai su padanga, kai matom jau iš čia kažkas tai negerai. Tada jinai čia kažkur dingsta. Žodžiu, kažkas tai labai negerai. Bet pažiūrėjus iš galo, tai iš viso vaizdelis nepakartojamas. Iš tokių kasdien tikrai nepamatysi. Kaip čia iš viso taip galėjo? Čia, kaip čia įtrūko kordas turbūt ir ištampi. Bet sipremba vaizdelis. Ir kaip jisai iš jūs įtrūkdė, čia nežinau. Įkali vienoj vietoj, tai būna guziukas iššokau, čia toks tolygus guzas, dešara tokia. Pasprūkė. Savimą kur.